Verslo pulsas. Sveiki, radijo klausytojai, sveiki ir tie, kurie įsijungėte vaizdo transliaciją. Su jumis sveikinuosi aš, Darius Matas, laida Verslo pulsas. Savivaldybės, kuriuose verslas sukurs daugiau darbo vietų ir kuriuose didės darbo užmokesčio fondas, bus dar labiau skatinamos iš valstybės biudžeto. Tikimasi, kad nauja gyventojų pajamų mokesčio perskirstymo savivaldybėms tvarka skatins siekti darnios plėtros ir ekonominio augimo. Kaip tokia idėja vertina investuotojai, apie tai mes šiandien laidoje plačiau ir kalbėsime su asociacijos investuotojų formos vyriausiųjų politikos patarėjų. Emilio Ruželė, vadina. Sveiki. Iki šiol savivaldybėms galiojusi skirstimo tvarka gyventojų pajamų mokesčio, ji buvo susijusi su demografiniais rodikliais, su tuo, kiek iš tikrųjų tam tikrų paslaugų tenka, arba infrastruktūros prižiūrėti savivaldybėms. Nebuvo tai iki galo tobula. Dabar atsirado nauja tvarka ir kaip ji iš esmės gali pakeisti tą tokį disbalansą atsiradusi Lietuvoje jūsų manimu? Tai iš tiesų iki šiol pinigai skirstomi būdavo, kiek, na tarkim, paprastai kalbant, kiek kelių daug yra savivaldybė, jos reikia prižiūrėti, ar ten kažkokių kitų paslaugų, kurios teikiamas, kiek gyventojų yra. Čia yra nauja motyvavimo priemonė savivaldybėm, kuri pridėtų iš valstybės biudžeto GPM surenkamų pinigų šiek tiek daugiau, jeigu toje savivaldybėje didėja, kaip sakė, darbo užmokesčio fondas, daugiau pinigų žmonės uždirba, daugiau darbo vietų sukuriama. Tai nėra labai didžiulė ta paskata papildoma, bet jinai vis tiek suteikia tokią motivaciją, galbūt ateityje galėtų didėti savivaldybei stengtis dėl investicijų pritraukimo, darbo vietų kūrimo, ekonominio vystymosi augimo. Čia turbūt gal kontekstų reikėtų šiek tiek pridėti, kaip tas, kodėl ta iniciatyva svarbi, tokia nauja tvarka. Iš tiesų, dirbant ir su investicijom, tikrai nekartai yra tekę susidurti su savivaldybėmis, kurios, na, jų vadovybė, vadinkime taip, kur nebūtinai ypatingai labai yra suinteresuoti dėti pastangas tų investicijų pritraukimų. Yra gerųjų pavyzdžių, tokie kaip, na, tarkim, Tauragė, kur yra privati iniciatyva ir parkas pramonės, kuris traukia, savivaldybė yra įsitraukusi į na, visas pastangas deda, kad tos investicijos ateitų, bet yra tokių, kurie, na, nebūtinai deda pastangas, rodo investuotojams potencialius klipus, stengiasi investuoti į infrastruktūrą, pagelbėti su darbuotojų paieška, švietimo programomis ir taip toliau. Tai kadangi ta motyvacija labai nevienoda, labai skirtinga, tokia priemonė, kuri dabar yra patvirtinta, leistų na, tokią papildomą finansinę motyvaciją sukurti. Tos papildomos paskatos, tas fondas, iš kurių būtų na, mokamos papildomos lėšos savivaldybės, jis nėra begalinis. Yra tam tikra suma ir pačios savivaldybės, irgi jos bus skirstomos į grupes ir ne visos savivaldybės galės pretenduoti į tą papildomo gyventojų pajamų mokesčio dalį. Kaipgi bus čia paskirstoma? Tai taip, galima taip paprastai kalbant sakyti, į vidutiniokus nutaikytą priemonę, nes na, bet kokiu atveju Vilnius, Kaunas, didieji miestai, na, jie ir taip auga natūraliai, jeigu taip galima sakyti, dėl na, atvykstančių gyventojų, dėl kad tai yra pirmas pasirinkimas dažnai, tai jie lyg ir šią priemonę nebus skatinami. Na ir žinoma, yra savivaldybės, kurios na, tikrai labai sunkioj situacijoj santykinai yra šioj srity ir jom irgi na, reikia pagalbos didesnės kitom priemonėm. Čia nutaikyta vidutiniokus. Skirta yra 0,5% GPM vyriausybės surenkamų pinigų, tai na, čia keli milijonai eurų, tai nėra labai daug, bet vis tiek gera pradžia ir gera motyvacija savivaldybei gauti papildomų lėšų. Žinoma, čia klausimas yra, kaip na, nuo tų pastangų, kurios įdedamos investicijas pritraukti iki realaus rezultato, dažnai praeina keletas metų, tai čia vėlgi svarbu užtikrinti, kad na, tolimesnę perspektyvą matytų vadovybės, merai, tarybos ne tik tai žiūrėtų, kad jeigu jų kadencija baigėsi, galbūt jau nebeverta. Tai, na, turbūt ilgesnios perspektyvos motyvacija, bet vis tiek labai naudinga. Taip, ši tvarka turėtų įsigalioti nuo 20 metų, tačiau pakalbėkime apskritai apie savivaldybių galimybės arba noras pritraukti investicijas. Dabar visai neseniai prieš savivaldybių ir tarybų rinkimus teko apsilankyti ne vienoje savivaldybėje, moderuoti debatus būsimųjų merų ir dažnai na, tekdavo girdėti užklausus kandidatų į mero postą, ką jie planuoja daryti, siekdami pritraukti papildomai na, investuotojų arba darbo vietas kurti. Tai, na, taip
bandydavo tarytum išsisukti, kad tai yra centrinės valdžios reikalas, savivaldybė šitoje vietoje nelabai galinti tai ir daryti. Ir iš tikrųjų, na, įstatyme numatyta, kad, na, prie mero funkcijų, kaip ir ekonomikos reikalų, nėra tokių įrašytų. Ar tai reiškia, kad iš tikrųjų savivaldybės turi labai ribotas galias, na, savo savivaldybę prikelti, į atkreipti dėmesį investuotojų, kurti darbo vietas? Čia, na, turbūt ne visai sutikčiau, tikrai tų galimybių yra ir pakankamai daug. Taip, nemaža dalis jų yra tokių softinių, vadinkime, pastangų. Kai investuotojai atvyksta pristatyti tinkamai, būti pasiruošusim. Na, čia iki tokių paprastų dalykų, kaip savivaldybės interneto puslapis anglų kalba ir išverstas ne Google Translate, bet, na, iš tiesų normaliai išverstas. Tai tokie paprasti dalykai, bet jie daug parodo apie pačią pastangą. Bet lygiai taip pat mes galim kalbėti, na, darbo jėga ir mūsų investuotojų pasitikėjimo indeksas aiškiai parodo, kad dvi esminės problemos yra švietimas ir migracija talentų. Visa tai veda link trūkumo kvalifikuotos darbo jėgos ir savivaldybėse, regionuose ta problema dar didesnė. Čia savivaldybė, administracija gali daug prisidėti, suvesdama verslą su švietimo įstaigomis, stengdamasi surasti, na, jiem, kad švietimo įstaigos ruoštų tinkamus specialistus, koks yra poreikis būtent toje savivaldybėje. Darbuotojų pagalba transportuojant darbuotojus į, na, ekonominius centrus, kur yra gamykla tarp stovė arba kažkoks kitas didžiulis daug darbuotojų darbinantis objektas, kad iš aplinkinių regionų būtų patogu darbuotojams ryte atvažiuoti, vakare grįžti. Švietimo įstaigos, kad jos būtų patogiai išdėliotos šalia, kad darbuotojams būtų patogu vaikus nuvesti ir į darželį, ir į mokyklą, po to pasiimti. Tai yra daug tokių gyvenimiškų, logistinių, praktinių dalykų, kuriuos savivaldybė gali labai ženkliai pagerinti ir pritaikyti prie ekonomikos vystymos. Jūs minėjote, kad šis rodiklis bus nukreiptas į vidutiniokus. O ar neiškreips dar daugiau, na, tokios nelygybės ir netolygumų, kai, tarkim, ir šiuo metu labai stagnuojančios savivaldybės, kurioms labai sunkiai sekasi tų darbo vietų pritraukti, kuriuose gyventojų mažėja labai sparčiai, nes dažnai tai būna labai šalia vienas kito keliaujantis dydžiai. Ar tos savivaldybės nebus pasmerktos dar mažesnėms, na, pajamoms, tas GPM jų surinkamas tik tai dar labiau mažėjas, papildomų nepritrauks, na, o tos, kuriom galbūt visai ir sekėsi darbo vietos kurti, dabar auks sparčiau? Geras klausimas, būtent dėl tos priežasties, kad nebūtų nuskriaudžiamas tos savivaldybės, kuriam sunkiau sekėsi, yra papildoma paskata iš valstybės biudžeto. Tai nėra, na, nieks nebus nuskriaustas, tik tai papildomai pinigų gaus tie, kuriem sekasi, daugiau stengiasi, pritraukia daugiau investicijų, tai čia nematau tikrai jokio pavojaus tiem, kuriam, na, sunkiau šiuo metu. Žodžiu, iš nieko atimt netims, net jeigu nelabai sekasi dirbti. Kokia iš tikrųjų yra perspektyva pačių savivaldybių? Mes dažnai girdime, kad Lietuvai reiktų apsispręsti ir turėti kažkokią kryptį. Ar mes norime turėti 3 miestus, 5 miestus, ar norime turėti labai daug regionų, bet tuomet galbūt visi regionai šiek tiek turės šiek tiek labiau susispausti, nes tų lėšų maišas nėra jis begalinis. Jūs turite tokią viziją, kaip Lietuva gali vystytis ateityje? Tai vis tik tai, kai kalbame apie verslą, apie, na, ekonominės veiklos koncentraciją, tai tikrai realistiška būtų kalbėti ir, na, praktiška apie 5-3 miestus, kuriuose koncentruosis ekonominė veikla. Ir turbūt vienas svarbiausių elementų, na, tai yra realybė, su kuria reikia turbūt susitaikyti ir prisitaikyti prie jos. Na, turiu omenyje, jog svarbu užtikrinti patogų susisiekimą žmonėm į ekonominius centrus. Jau dabar turime įmonių, tarkime, Pabradėje, Intersurgical, kaip pavyzdys geras, kur iš 50 km spindulių žmonės autobusais važiuoja į dirbti į įmonę. Tai gyventi jų galima ir mažesnėme miestelėje, ta gyvenimo kokybė galbūt net ir geresnė, ir finansiškai yra gal labiau, na, netai brangu ten įsikurti, bet jeigu yra patogus susisiekimas su ekonominiu centru, tas judėjimas tikrai galėtų vykti daug aktyviau ir, na, tokiu būdu visi regionai būtų gyvi. Kitose Europos valstybėse keliauti į darbą traukiniu valandą yra normalu, tai nėra kažkas neįtikėtino ir, na, manau, kad tai yra realistiškas kelias, kurio turėtume judėti, koncentruotis ekonominę veiklą didžiosiuose miestuose, o ir užtikrinti susisiekimą. Lietuva nėra tokia didelė. Bet darbo jėgos stinga, tuomet jau sauko investuotojai, nežinau, kas dirbs čia ir, na, galbūt net ir atsivežti tų darbuotojų nėra taip ir paprasta, nes ir aprinkiniuose savivaldybėse jų nėra per daug, tam tikrų bent jau specialistų.
Taip, darbo jėga yra, na, trūkumas, jos yra didžiulis, didžiulis klausimas, kaip jau minėjau, investuotojai jau keli metai įvardina kaip vieną pagrindinių problemų. Nu ir čia turbūt turime būti vėlgi realistai, Lietuvoje imigrantų iš kitų valstybių yra tik tai 1,76%, labai mažas procentas lyginant su išsivysčiusiam valstybėm, Europos valstybėm kitom. Mes turime tapti atviresni kvalifikuotai darbo jėgai ir žiūrėti, kaip atsivežti darbuotojus, kurie gali prisidėti prie ekonominio augimo. Jokių būdų nekalbam, nereiktų kalbėti apie atlyginimų dempingą, kaip dažnai kas sako, kad tie darbuotojai iš kitų valstybių dirbs pigiau. Ne, jokių būdų. Mes turėtume kalbėti apie kvalifikuotus darbuotojus, kurie dirbtų už tokius pat atlyginimus kaip ir lietuviai, bet mes galėtume didinti čia pajėgumus. Įmonės jau dabar dažnai sako, jog įdarbintų 100 darbuotojų, jeigu jūs galėtų rasti papildomų ir plėstų savo veiklą. Tai tikrai imigracijos procedūros šiandien gan nelankščios, su jom yra daug bėdų. Mes turėtume būti daug labiau proaktyvus, pritraukdami specialistus, kurių mums iš tiesų reikia, bet ir paslaugos turėtų būti greitesnės, kokybiškesnės, anglų kalba turėtų būti prieinama daugam. Tikrai yra bėdų, kurias reikia spręsti pakankamai greitai. Na, turėti darbo vietą ir galėti gyventi šiek tiek pigiau šalia jos, negu, tarkim, didžiajame kokiam nors didesnėme mieste, nėra vienintelis kriterijus, pagal kurį žmonės apsisprendžia, kur persikelt. Ir tuomet atsiranda tokie žmogiški dalykai, tai yra ir laisvalaikio praleidimo galimybės, ir socialinė aplinka, ir tai, kaip atrodo aplinka, ar nėra sutvarkyta, ar nesutvarkyta, kokios yra galimybės, nežinau, vaikui lankyti muzikos mokyklą, ir taip toliau. Ar tuos dalykus savivaldybės galės taip pat modernizuoti, įrengti, naudodamos šią paskatą, ar tai yra visai kiti momentai? Taip, tiesą sakant, nepasakysiu, kur tie pinigai galės būti panaudojami, bet bendrai kalbant, tai taip, labai svarbu visa gyvenimo kokybė, tarkim, švietimas. Lygiai taip pat atsako ir į užimtumo klausimus, bet ir į tos darbo trūkstamos darbo jėgos klausimą. Ir čia savivaldybės vėlgi turi daug daugiau laisvės, negu kartais gali atrodyti. Na, arba įstaigos, švietimo įstaigos, kurios yra savivaldybėse. Mes su Investuok Lietuvoje turime tokį Investor Spotlight, kokybės ženklą, kur visos programos studijų turi galimybę pasitikrinti su investuotojais, ar ta programa atitinka, ją patobulinti ir ją pakoreguoti, gauti kokybės ženklą Investor Spotlight, kad šita programa investuotojai pripažįsta ir ją baigia studentai ar profesinės programos studentai bus laukiami darbo vietoje. Galėtų savivaldybės ir įstaigos savivaldybės esančios aktyviau klausti investuotojų nuomonės, tikrai ne visi noriai dalyvauja šioje programoje. Tai vėlgi, iniciatyvos klausimas ir tikrai yra įrankių, kurie padėtų ir gyvenimo kokybę, ir švietimą pagerinti. Nes aš dabar galvoju, gerai, savivaldybė nuspręs, kad kuriame darbo vietas ir galbūt net taps atviresnė imigrantams iš trečiųjų šalių, tačiau atvykus, nežinau, 100 ukrainiečių šeimų į, pavyzdžiui, tą patį Pabradės miestelį ar į kokį kitą mažesnį miestą Lietuvoje, žmonės sakys, nėra mokyklų, o kaip integracija, kas ją pasirūpins? Tai yra labai didelės papildomos išlaidos, galų gal ir pačiai savivaldybei tenkanti našta. Našta to nepavadinčiau, galimybę pavadinčiau. Iššūkį pavadinkime. Beigios abejonės, integracija yra svarbus elementas, apie kurį tikrai reikia galvoti, tai ir kalbos, ir lietuvių kalba, kad galėtų mokintis greitai integruotis, ir kiti aspektai beigios abejonės, bet tikrai turime tų pavyzdžių gerų, tarkime, Visagine yra, bent jau prieš kelis metus buvo iš Šrilankos apie 50 darbuotojų nuolatos dirbančių, apie ką mes galbūt net nežinom, ir puikiai tame mieste gyvena ir dirba ir nebejoju, kad integruojasi visuomenė. Tai čia galbūt irgi tokiu mitu, mes tikrai galime žmonės priimti ir, kaip ir minėjau, imigrantų skaičius Lietuvoje yra labai mažas vis dar. Tai tikrai neturėtume kalbėti ir gazinti apie kažkokias galbūt problemas, kurios kitose valstybėse, kur jau 10 yra procentų imigrantų skaičiai. Gerai, grįžkime prie paties įrankio, kuris dabar bus įduotas savivaldybėms į rankas. Bus galima gauti papildomas paskatas iš valstybės biudžeto, jeigu toje savivaldybėje bus kūrimas papildomas darbo vietos sparčiai, jeigu kils atlyginimai ir taip toliau. Jūsų patarimai, ką gali savivaldybės padaryti,
siekdamos atrodyti geriau šiame žemėlapyje ir pretenduoti į šias valstybės dotacijos. Jūs minėjote netgi tos labai paprastus pavyzdžius, kaip kad pavyzdžiui internetinis tinklapis, kuris būtų prieinamas ne tik lietuvių kalba. Kokie kiti žingsniai? Pirmas turbūt žingsnis, labai praktiškas ir paprastas, būtų kreiptis Investuok Lietuvoje. Jie turi regionų komandą, kuri būtent ir dirba su savivaldybėmis. Jie tikrai padeda ir parengti medžiagą, na, pristatymus, prezentacijas ir akcentuoti stiprybės, kurios savivaldybės turi. Ir parodo, padeda susigaudyti, kur tikrai reikėtų padirbėti. O čia kalba yra ir apie sklypus, kurie tinkami investicijom, infrastruktūrą iki tų sklypų, galbūt net ir pastatus, inventorizuoti tai, ką turime, galbūt investuoti ten, kur yra poreikis, turėti atsakymus į klausimus, kiek darbuotojų, kokių darbuotojų, kiek švietimo įstaigos gali paruošti ir ko ir kaip greitai, kaip gali greitai adaptuoti savo programas, transportavimas, gyvenimo kokybė lygiai taip pat. Tad, turbūt pirmas higieninis aspektas yra turėti atsakymus į paprastus klausimus, kurie potencialiem investuotojam galėtų kilti. Ir vien tai padarius, galimybės pritraukti investicijas gerokai padidėja. Bet dabar taip susidaro įspūdis, kad nežino miesto savivaldybės arba rajono vadovai, kiek ir kokių specialistų gyvena jų savivaldybėje, net ir tokių atsakymų nėra paruošę iš anksto. Taip dažnai nežino. Gaila, bet tikrai dažnai nežino daugybės paprastų klausimų, kurie svarbus investuotojams. Tikiuosi, kad situacija gerėja. Ir gerės, ir galbūt tokios motyvacijos kaip šita dar labiau paskatins pasidomėti kartais. Bet be jokios abejonės yra tikrai savivaldybių, kurios puikiai darbuojasi, ir čia, na, būtent tam ir reikia motyvacijos, kad tie, kurie rodo gerą pavyzdį, gautų papildomų lėšų. Jūs minėjote sklypai, paruošti su infrastruktūra, jie taip pat yra reikalingi ir tai motyvacija tam tikra, ir investuotume ateiti būtent į šią savivaldybę, o ne į kitą. Tų sklypų lyg ir Lietuvoje nestinga, tačiau gal ne bet koks sklypas ir tinka investuotojams. Kokie čia reikalavimai būna keliami dažniausiai? Jo, sklypų atrodo, kad lyg ir turėtų nestikti, bet labai labai stinga. Yra labai sudėtinga, ypač didesniam objektui, rasti sklypą, kuris būtų tinkamas pramoniniai veiklai visų pirma. Labai daug savivaldybių turi daug turizmui skirtų sklypų arba daug sklypų žemės ūkio, ir to sklypo pritaikymas pramoniai, net ir dokumentų prasme sutvarkymo pakeitimo paskirties, gali užtrukti metus, ilgiau 2 metus, ir tai, na, akivaizdu, jog yra, na, netinkama investuotojai laukti, būti neužtikrintam tiek laiko. Tai žemės mes turime daug, bet tokio lankstumo prisitaikyti prie poreikio, ypač kai apie didesnius objektus kalbam, tikrai trūksta. Tai čia sutinku, kad yra sklypų, bet na, jie ne visiškai pritaikyti dažnai yra ir teisinė bazė, ir praktinė prasme. Na, čia dar ir gyventojai būna toks, na, dažnai vertinimas, tenka išgirsti, kad gyventojai staiga sužino, jog netoli bus plėtojama kažkokia pramoninė veikla, na, ir lieka, aišku, to nepatenkinti, nes nemori gyventi kaimynystėje, atsirasinčios kažkokios gamyklos, ir, na, protestuoja, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai čia vėlgi tie planavimo kažkokie matyti yra trūkumai, kai, na, nėra iš anksto numatyta planuose, kur kas turėtų būti, kur gyventojai gyveno, kur verslas kūrėsi, kur gamyklos. Tai žinoma, ir ateitį žiūrint, tikrai reiktų labai aiškiai apibrėžti, kur mes planuojame pramonės plėtrą, o kur mes planuojame, na, kitokio pabudžio plėtrą. Bet aš tai apie, kadangi užsienio investuotojus kalbame, tai na, tikrai pasakyčiau, kad apie kitokią kokybę ir santykį su kaiminystę mes kalbame. Ten tikrai dažniausiai ir aplinka sutvarkoma, ir kažkokios papildomos paslaugos, na, papildomi infrastruktūra įrengiama gyventojam, ir tikrai, na, ta nauda abipusė būna. Čia net ir apie vietinį verslą kalbant, jie patenka į tiekimo grandinę dažnai ir gali, na, integruotis į pasaulinę tiekimo grandinę, vadinkime taip, eksportuoti, ir lygiai taip pat gyventojam. Ir pajamos papildomos, ir darbo vietos kokybiškos, ir na, tikrai procesas derinimo būna įtraukiantis visus aplinkui. Tai tikrai nematau čia didelių praktinių, na, blogų situacijų. Na kągi, tikėkime, kad ši tvarka nesukels kokių nors labai tokių negatyvių varžybų tarp savivaldybių. Žinot, kai konkurencija kyla, gali atsirasti ir nebūtinai draugiškos kovos bruožų. Čia tik tai pozityvi konkurencija turėtų būti. Aš tikiuosi, kad tikrai mokysi savivaldybės viena iš kitos, ir čia tik tai naudą gausime iš tos motyvacinės priemonės.
Na kągi, aš dėkoju už pokalbį pašnekovai. Tai buvo Asociacijos investuotojų formos vyriausiasis politikos patarėjas Emilis Ruželė. Na, o klausytojam taip pat priminsiu, kad žiniuradijas.lt tinklapyje archyvos skiltyje galite rasti ne tik Verslo pulso, tačiau ir kitų laidų įrašus. Tad ačiū visiems už dėmesį ir gražios dienos. Verslo pulsas.